savo sportinę karjerą nuo šuolių į aukštį pradėjęs Romas Ubartas, būdamas paauglys, nė nesvajojo vieną dieną tapti olimpiniu čempionu. Tačiau treneriai tvirtai sudėtame vaikine išvilgia talentą. 15 metų trukęs disko metiko triusas auksu virto 1992 metų Barcelonos olimpinėse žaidynėse. Euforijos tos nebėra, bet prisimni ne tik tos metus, ne tik tą išmestą diską, kuris laimėjo, bet tos metus, kuriuos aš dirbu. Nes ėjau ilgus metus prie to laimėjimą. Viena olimpiada man nepasisekė, antra vieta, čia negalima sakyti nepasisekė, bet aš buvau pasiruošęs pirmai vietai, bet buvau antras. Tai va šitas laimėjimas, gerai, ilgų metų darbas, mano trenerio, kuris mane lipdė po biškį, sėkmė vėl atėjo. Prieš 23 metus Ubartas tapo pirmuoju nepriklausomos Lietuvos olimpiniu čempionu. Istorinį momentą prisiminęs sportininkas teigė tą kart jautęs didelę atsakomybę prieš visą šalį. Norėjos kažką padaryti, kad ta Lietuvėlė eitų į priekį. Nepamirštų jos, prisimintų ir žinotų apie ją. Nes labai daug žinodavo, Lietuva, sako, Ryga, žinau. Norėjosi ir miestas savo garsinti, Vilnių. Per savo karjerą disko metikas buvo tapęs ir Europos čempionu, tačiau planetos pirmenybių titulo iškovoti jam vis tik nebuvo lemta. Yra nuoskauda, nesisekdavo manos pasius. Tais metais, kai kažkur, tai iš tikrųjų buvau pasiruošęs traumą, tai galvojau, ir taip gausiu, ir buvau, likau tik tai šeštas. Tai vat taip ir yra sakoma, vieniems sekasi olimpinės žaidynės, kitiems pasaulio čempionatas. 55 jubilėjaus proga iškilmingojo ceremonijoje Ubartas buvo apdovanotas pirmuoju Lietuvos lengvosios atletikos asociacijos ordinu. Šalies sporto legendą pasveikino ir Virgilijus Alekna. Tu mano karjeros įkvėpėjas, sakė dukart olimpinis čempionas. Tuo metu pats Ubartas vylėsi, kad puikia disko metikų mokykla turinti Lietuva ir ateityje galės džiaugtis skambiomis atletų pergalėmis. Jaunius Sarapas, Sport 1 žinios.